Sveiki, mėlyjei. Sveiki, mūsų brangus draugai. Sveiki, visa jūrininkų ligoninė. Mėly gydytojai, sveikinuosi. Lėlės pompastikos, bet labai simboliškai prie Klaipėdos kalėdinės eglės, kuri šviečia daug šviesų, bet iš tikrųjų mus verčia susimastyti, kad ta ramybė, kurią šiandien turime išlaikyti, yra tas pats svarbiausias momentas. Be kažkokio iškilmingumo, tačiau labai su dideliu džiaugsmu noriu pasveikinti jūs mums susitinkant jau 24 kartą. Tai yra didžiulis įvykis mums ir menininkams, ir tikiuosi ir jums, ir perduodama visus geriausius linkėjimus nuo menininkų, siunčiu žinę, kad šiandien kaip niekada Ars Vitae yra labai simboliškas vardas, mūsų bendros knygos pavadinimas, kuris iš tikrųjų reiškia gyvenimo meną. Ir šiandien mes tikrai turime išmokti gyventi, kad toliau galėtume susitikti ir dar nesykį kartu praleisti būtent tą, ką mes jau tęsiame ir tradiciją išlaikome. Tai šiandien aš jūs visus sveikinu visų 17 menininkų vardu ir ką, ir palydžiu jūs į menininkų glėbį. Ir pradedu nuo savęs. Siunčiu savo kūrinį, kurio pavadinimas yra Be ribų, tam, kad užfiksuoti šių metų tą aktualiją, kuri yra numeris vienas, kuri labiausiai kelia diskusijas ir kelia nepatogumus ir dar visokius kitus dalykus, bet tai yra savaime suprantamas dalykas. Tai yra kaukė. Tai yra jūsų darbo priemonė, o šiandien tai yra mano stiliaus dalis. Tebūnie. Jūrininkų ligoniai dovanojo savo šitą kūrinį, kurį sukūrėjau šią vasarą. Ir man kilo mintis surinkti pas save stalčiuose besimėtinčius daiktus ir sudėti juos į vieną vietą ir sukurti kažkokią tai vertybę. Kitaip sakant, kad daiktai, kurie pas mane mėtėsi, įgautų antrąjį gyvenimą. Ir štai tas mano paveikslas. Tarsi jau ir yra tas antrasis gyvenimas. Jį padovanoju jūrininkų ligoninėj, gal kur nors jis bus pakabintas, žmonės prieis prie jo, pasižiūrės ir sakys, matai, iš visokių daiktelių sudėliota, galiu ir aš tai padaryti. Gal kam nors kils kūrybinių minčių, o gal kam nors kils optimistinių minčių. Vat aš pasveiksiu ir aš kažką tai panašaus pabandysiu padaryti. Taip kad tas mano kūrinėlis tegul neša teigiamas emocijas, optimizmą ir tegul būna pagal tą mūsų knygos pavadinimą Ars Vitae – menas gyvenimui. Dailininkas įsirodžiau ant varo, tai aš kaip esu keramikas kultūrų, bet šį kartą aš dovanoju jūrininkų ligoninei akvarelės, kurį metu, praeitų metų, ten dalyvau parodoje. Tai vienu žodžiu palinkėčiau mūsų gydytojams, jūrininkų ligoninei, visą kolektyvą sveikatos, stiprybės, kadangi dabar labai sveikinga laikotarpiai, tai vienu žodžiu dar kartą stiprybės įsaugokite save. Aš esu Liudmila Vegelienė, dailininkė, bendradarbiauju jau 10 metų, jeigu ne daugiau, su jūrininkų ligoninė. Kiekvienais metais stengiuosi padovanoti kažkokį tai darbą vieną. Ir šį kartą man labai norėjosi ramybės, todėl šitas darbas yra pavadinta ramybė. O jūrininkų ir ligoninė, ir pacientam, ir visam kolektyvui tikrai linkiu to tokio atsparumo, nes sudėtingas tas laikotarpis labai. Ir manau, kad ta ramybė tegul mus visus aplanko ir tikrai sveikatos, sėkmės, pasitikėjimo savim ir džiaugsmo, jeigu dar yra. O džiaugsmo visada turi būti. Labą dieną. Esu klaipėdietis dailininkas Augustinas Virgilijus Burba. Va, ir vykdydamas mūsų susitarimą gražų,
kas mat vis tai stengiamės ką nors paparuošti kokį darbelį. Yra mano čia piešinių ciklas toks darbas, jau gal prieš 5 metus esu pradėjęs daryti. Vadinasi, smėlio žmonės, smėlio laikas arba smėlio moteris, marių moteris, visokios vėjo moteris. Piešinių ciklas toks yra, darau. Ir dabar ir pavarčiau papkes. Nu, kad būtų tokie 100 spalvos, kad būtų geltona, kad būtų veikės žiūrėjimo, pavasarį nuotaika tokia. Lyg tai veido profilis yra, lyg tai figūros kažkokie yra matos, kad gal kopose prie mūsų moteris sėdi ar įsisi. Gal suvirtim, kad viskas varkoj gyvenime yra, kad netamsus, nebūs kažkoks tai darbas yra, taip, kad ieškai stengiasi tą parodyti. Ir pavadimą dar konkrečiau sukūrėjau, tai kad viskas pasakyta. Na tai va dabar ruda sakot, kad reikia dabar šnekėti, tai kaip ir čia galiu sakyti, kad jau viskas pasakyta, mano darbas yra toks. Ir tas veidas ramus toks žiūri, nu, viskas pilnatis kažkokia ir viskas aišku yra. O šiaip, man atrodo, džiugu yra mums bendrauti, todėl kad mes, nu va kaip kažkada mūsų geri kaimynai romėnai pasakė, sveikam kūnė, sveika siela yra. Nu tai mes esam gildijos atstovai, kurie ir kūną žiūrim ir tą sielą žiūrim. Va kažkaip ir ta labai gražiai sutikiamosios bendravimas yra ir aš noriu prisidėti prie to dalyko, nenusileisiu niekaip. Tai linkiu jums labai gerų ateities darbų ir kaip mūsų išmečia tą negandą visą mūsų didelį. Esu draudėjus Danis, dailininkas metalistas. Ir noriu padovanoti jūrinį kūrybinį savo kūrybinį darbą. Pavadinimą, kompoziciją lašas po lašo ir daugtaškis. Reiškia, mintį paėmiau iš patarnė lietuvių ir lašas po lašo ir atmintį patašo. Nu, tai aš turėjau galvą į tą, kad lašas po lašo gali pritaikyti plačiau. Ir šitą mintį, kad reikia turėti kantrybės, ką darom. Galim padaryti, iš karto visų nepaimsi, neįveiksi, o po truputėlį, po mažą dalykėlį, po aš, po trupinėlį ir mes sparom ir didesnį darbą. Anksčiau irgi esu dovanojęs ir ne pirmus metus. Ir kai kadangi čia dailininkė Sofija Kanaliskytė, po pateikti mintį gražį dovanoti, mintį gulinį, nes buvo kažkada cirkus. Tušti teritorijai ten yra, kitur visur tuštumų, tai jai patiko, tai pavyks pasižiūrėjai ir sugalvoti. Padaryti, padovanoti, bet nepadovoti. Na tai aš jau prisidėjau prie šitų dovanų, kad pasidarytų ir ligoninį, ir ligoniam, ir gal patiem personalam, gydytojam, kad būtų įdomiau, menas irgi turi. Terapinį savybę, gydomųjų savybę, menas, galbūt vaizduojamas menas, vizualusis, ar ta muzika. Turi savo ir gydomąjį poveikį, nu, tada jau prisidėjom, taip pat gydytojai. Gydymui iš savo pusės, kiek sugebam mūsų gabumai kepenti. Tik norėčiau palinkėti, aišku, palinkėti norėčiau, kad nesirgtų žmonės, aišku. Ir kad nesirgti, kad būtų sveiki, kad dabar kad tik tas eina virusai, kad atsivaikyti už virusus, kad būtų, kaip sakant, gyvenimas toks linksmesnis, kad pasidarė džiugesnis, kad sveikesnis esi, nuotaika geresnė, darbus gerus padarai, gražiam gyvenimui, viską. Ir, kaip sakant, nereikia, kaip būna ten, kai apsirgti gyvenimas, kaip našta pasidaro, o kai nebūtų naštos, kad gyventų sveikai. Aš Laima Sadalauskinė, klaipėdietė, daug metų grafikė. Dirbu įvairiom technikom, labai pastaruo metu pamėgau spalvotas, ne tik tai raižinės, bet kažkokia spalva. Šitą darbą, kurį dovanojau ligoninei, padariau įkvėptą savo pasivaikščiojimą, bairių, ne konkrečiai pačią jūrą piešiu. Daugiau, kada įmi, medituoji, pakrantį ir randį visą. Stenka mintis ir kartu užkliūna už visą. Dalykė, kuriuos išmestu. Dėkuoju medikam už jūsų darbą, sunku, svarbu.
vilties ir ištvermės. Gerų metų. Klaudijos būdimas, darau skulptūras ir laisvalaikio, kai dar kiek tai lieka laiko nuo skulptūros, tai mėgstu dar išbandyti save koloristikoje. Tai darydavau koliažus ir tam tikrus piešinius. Naudodamas įvairias technikas, mišrią techniką, taip kaip kad pastelę, guašą ir dar įvairias kitas medžiagas. Tai čia šitas darbas būtent iš tos tam tikros serijos, kur esu padaręs nemažai darbų, būtent naudodamas tas įvairias technikas, pats darbas tai tam tikrą tematiką turi. Čia tokia simbolistinė ir koloristinė kalba. Pats darbas šneka pavadinimas Saulėlydis, kadangi dieną prie jūros, tai buvo tokia mintis, kaip yra vakarojant, kad žmonės renkėsi ten palydėti saulę ir jau darosi prieblandos, kokios tai saulė leidžiasi. Ir būtent toks intimus, galbūt toksai siužetas dviejų figūrų, dviejų simbolistinių figūrų, žmonių, toksai kaip ir buvimas dviese ramybėje, palydint saulę. Tai tokių darbų teko daryti tikrai nemažai, ir keičiant ir tematikas, ir spalvų tonus. Šiuo atveju galiu pasakyti, kad tokie darbai man labai duoda daug gyvasties ir labai papildydo net einant grįžtant prie skulptūros. Papildydo mano dvasę arba nuotaikas ir kūrybinę progresiją, galima taip įvardinti. Na, šitą kūrinį būtent noriu palikti, reiškia, jo noriu papuošti mūsų jūrininkų ligoninę ir visam jūrininkų ligoninės personalui, medikams. Tiesiog linkiu ir dėkoju už tai, kad dirba tokį sunkų, nelengvą darbą, ypač šiais laikais su šiuo metu ypatingai. Ir būtent, kad tie mūsų darbai kiek tai atitrauktų ir atpalaikuotų gerbiamus medikus nuo darbo ir kad užpildytų jų dvasę kitoms spalvom. Gydytojas Antanas Garijonas dovanoju kūrinį Už horizonto šviesa. Tai norėčiau jūrininkų ligoninės daktaram ir ne tik jūrininkų, bet visiems daktaram sveikatus. Nei kiek ne mažesnis kaip ir visiems kitiems žmonėms. Nes jų darbas ir atsakomybė yra labai didelė. Ačiū Jums. Labą dieną. O taip keistoj situacijai tenka susidurti ir labai pasilgau gal jūsų kolektyvo, jūsų šefo. Noriu palinkėti. Ką dabar čia palinkėti tvirtybės ir aš jums iškite pristatau tokį darbą iš gilios jaunystės, kuris sukurtas 1972 metais. Ir tuo metu aš tai prisiminiau tą laiką, kad buvau nesiniai atvažiavęs į Telšius, pradėjau dirbti. Ir tada sirguliavau ir užtat tas paveikslas buvo pavadintas Troškimas pasveikti. Taigi dabar aš ten sukūriau eiles tokias, jau prašau nesupykti, jeigu kartais. Čia nėra tokie palinkėjimai, bet tokie, kažkokie ten emocinė ta būklė, su kuriuo mes susidurėme. Pas daktaras, troškimas pasveikti. Į jūrininkų galeriją plūsta dailiokai. Diagnozės schema – pavasaris vilkas, vasara arelė,
ruduo vilkolakis, žiema vampyrė, bedieviška saka, pasaulis gyvybės šalis, metai žmonių skaičiuoti, diagnozė maitinasi krauju, daktaras prižiūri. Kompiuteryje mato dievą, dar aukštas, žodžiai treiliai. Prognozė, gyvybės metas, nepiknaudžiavo šalčiu, atėjo kitoks laikas. Taigi sėkmės, tikiuosi kitais metais susitiksim nenutolinį būdą. Sveiki. Ar iš tiesų esate sveiki? Aš esu sveika, Daiva Lažytė, keramikė. Šiuo laikotarpiu labai keistu. Negalima gyvai bendrauti, tačiau sugalvojom tokį bendravimą per atstumą. Ir darbą pristatysiu pati, kurį sukūriau šitai akcijai, kuris vadinasi Rimtis. Man atrodo, jisai labai netikėtai susišaukė su šito laikotarpiu, kuris prasidėjo nuo pavasario, visiems sukėlęs daug sumaišties. Ir šis darbas vadinasi Rimtis. Man atrodo, kad tai yra labai svarbi būsena, kada žmogus viduje rimties būsenoje, tada jis gali padaryti teisingus žingsnius, teisingus sprendimus, kuomet jisai nesiblaško, kuomet jo vidus yra romus. O jūsų darbe šitas periodas buvo itin sumaištingas ir vėsulingas. Tai šita mano, aš ją pavadinau Stela Rimtis, susideda iš trijų dalių. Ir jos piešinys rūbo Rimtis, moteris Rimtis, tegu vyrai neįsižeidžia. Rūbas yra papuoštas ornamentu, kuris yra tarsi molekulė, girlanda, tų visų virusų dalelių, kurios palietė labai daug žmonių. Vieniems aišku, kad juos palietė, kitiems ne visai. Ir ta mano molekulė yra su gyvybės ženklu. Tai yra spiralė, kuri pasibaigia jaunais, gležnais lapeliais. Tai manau, kad kiekviena sumaištis vis viena išeina į tą vidinę ramybę, rimtį ir vainikuoja į viltis. Tai spalviniai jisai yra ganėtinai ramios spalvos, netgi jisai asocijuojasi su jūsų ligoninės spalviniu koloritu šiek tiek. Tai va, aš tikiuosi, kad šita rimtis papildys jūsų erdvės ir neš tikrai rimties. Tai tiek apie darbą. Ta pačia proga norėčiau jums palinkėti visiems tos pačios ramybės vidinės. Dėkoju, kad esate, kad nukeliavome kartu dar vieną ratą, kelionę apie saulę ir žvaigždžių takų, nes kiekvienas iš mūsų esame žvaigždė. Tai spindėkite kiek galima ilgiau, būkite sveiki, tvirtybės jums, jūsų artimiesiems. Ir te laimina jūs, dangus. Na, esu Toma Šlimaitė, grafikė. Dovanoju vieną iš savo naujausių grafikos darbų, Nežemiški vaikai pajūryje. Jis atliktas oforto technikomis, pirmis oforto technikomis. Ir tiesiog linkiu visiems to lengvesnio meto. Laukime tos vasaros, kaip čia plaizduota, vaikai, lengvumas, vaikiškumas. Ir linkiu tiesiog visiems stiprybės. Labą dieną, esu skulptorius Gintautas Jonkus. Mano kūrinys Laisvė ir taika, tai Lietuva. Ir norėjau palinkėti mūsų brangiem gydytojam, daktaram stiprybės. Ir jūsų atsakomybė yra nepaprastai didelė, nieko neišmatuoja. Sėkmės jums, sveikatos, būkit sveiki. Aš Ernestas Žvaigždinas,
dovanoju ligoninėj šį kartą paveikslių. Šviesos ir daktarams sveikatos ir siekti va, kažko tokio pozityvaus. Nu, už langą taip jau sniegiuks atsirado ir galvoju, čia būtų gražu, tai va, tokį baltą balandėlį padovanoti, tai jūrinį ligoninį. Nu, darbėlis jau pernai sukurtas. Nu, manau, kad ten pritiks į temą. Gydytojai kovoja dabar su koronom, mąsčiau irgi ne. Laukiam tos pagerėjimų. Gal ką pradžiugins, ne? Šiaip mano toks pomėgis ir paukščiukų darėms daugiausiai ir turiu jų sukūris. Labas, esam Zita Romalda Sinčirauska iš Telšių. Sveiki gyvi, mėly kolegos. Galbūt šis žodis skamba keistokai, nes esame labai skirtingų profesijų žmonės, tačiau mus vienyje ši graži gailestingumo akcija. Gyvenimo aplinkybės lėmė, kad tenka bendrauti neįprastu būdu. Mūsų dovana šį kartą irgi neįprasta. Anksčiau tradiciškai daug metų dovanodavome po paveikslą. Dabar dovanojame iš karto viso gyvenimo kūrybą Romualdo, sudėta į šį leidinį. Gal trumpą poilsio valandėlę pavartysite, gal atneš kiek ramybės. Knyga vadinasi Romualdas Inčirauskas, nulipdytas gyvenimas. Dar vienas mūsų pasakymas, kad mediko profesija yra antra po Dievo. Atrodytų keistai, bet šių dienų realijom taip neatrodo. Linkime sveikatos jums. Ir vėl skamba keistai, kai pacientas linki medikui sveikatos. Bet gyvename tokiu keistu laiku, tai ir suprantama. Ramybės jums, šventų kalėdų proga ir viltingų naujųjų metų, kuriais tikim susitiksime jau kitom aplinkybėm. Ačiū jums. Ačiū. Ir kai visko tiek prilinkėta, tiek prisvajota ir tiek tikėta viltimi, norisi atsigręžti ir tyliai ramiai sau pabūti. Prisiminkim, kad mes turime vieną didžiausių šio gyvenimo malonumų, tai jūrą, kuri savo gaiva ir savo bangomis mus apglėbė, iš tikrųjų mus stiprina ir išvalo mintis. Tai aš labai labai linkiu, kad tie ateinantys metai būtų tokie gaivus, įpūstų to mumyse ramybės, saviramybės ir džiaugsmo, kurio galim dalintis ir toliau. Ir kad mūsų ta akcija tęstųsi dar daug metų, nesvarbu, kokie mus be užkluptų nesklandumai, mes ateikim čia, įkvėpkime jūros gaivos ir būkim pasveikinti.